Sveiki gyvi, šiame video parodysiu medinį plokščią stogą, kaip eigoje įrenginėjam ir kaip apšildinam parapetus ventiliuojamus. Čia yra stogas medinis iš Aipimso sijų. Ir yra papačia ventiliuojamas visom kryptim. Šitaip ir šitaip. Tai reiškia, išilginiai grebėstai kem 5, skersiniai grebėstai kem 5 aukščio. Nuolėdis į vieną pusę, 2 laipsniai. Latakas, laštakis su plastizoliu. Kad biškį išfrezuota, kad nebūtų vandens balutė. Ir toliau kaip parapetai. Taip pat montuojamės kampus. Kampus montuojamės. Ir parodysiu paskiau jau kaip atrodys toliau. Čia yra plėvelė užlenkta nuo apačios, kad stogo šiltinamasis sluoksnis, va čia kur bus stogė, kad susijungtų su parapetais ir viskas apsišiltintų. Va. Tai pasidarys karkasas iš brūsų. Va šitaip va. Vienas horizontaliai, vienas vertikaliai, ant viršaus plėvelė šitą užsileis, ventiliaciniai brūsai, plokštė, danga, paskui užsikiš bus apskardinimas. Nu, tai šitus dalykus parodysiu vėliau, kaip bus. Tai va. Čia dabar labai daug būna, kur antras aukštas būna iš medžio stogas, o pirmas aukštas ant gelžbetoninių plokščių būna. Tai iš polisterolio montuojamas. Tai šiame video tiek, sekančiame video parodysiu toliau, kaip čia bus viskas įgyvendindama. Ačiū, kad žiūrit ir laikinat, iki malonaus. Ate.